Kiekvienas sportininkas svajoja apie tą medalį, apie tą jausmą, kai tą uždeda tą medalį ir groja tavo šalies himnas. Jaučiu, kad jeigu man užkabintų tą aukso medalį, verkčiau. Tikrai. Praeito olimpiadoje aš buvau 23, tai nėra prasta vieta, bet jeigu pasakyti paprastam žmogui apie 23 vietą, tai jo ši vieta nesužavės. Norėtųsi padaryti kažką šiek tiek geresnio, kad tie, kurie manęs galbūt nepažįsta, kad jiem ta vieta būtų irgi svarbi. Sporte tai ne tiek gal svarbu, kaip aš atrodau, svarbu, kaip viskas veikia viduje. Kaip raumenys, kaip mano širdis ir panašiai, ir kaip mano galva. Tomas Kaukėnas, Deividas Dimkovas, du baudos ratai. Tomas Kaukėnas, du baudos ratai. Tie tikslai nebuvo tokie, kad vat, aš dabar važiuosiu į 5 olimpiadas, tai gal aš tiesiog tada ir pakelčiau rankas ir sakyčiau, o ne, tikrai taip nesigaus. Žiūrint į praeitą olimpiadą, visą laiką tau atrodo, kad tu tada buvai labai nepatyręs, labai daug nežinojai. Ir su kiekviena olimpiada tau atrodo, va dabar tai aš jau labai daug žinau, o po to dar viena ateina olimpiada ir tu supranti, kad vėlgi tu toj olimpiadoj nieko nežinoji. Turim pamiršti, kad startuoja kažkur apie 100 žmonių ir visi nori laimėti. Nei vienas neišeina į startą ir nesako, kad aš šiandien atvažiuosiu ir būsiu 100-asis ir mane tai patenkins. Per treniruotės tai mes padarom visi puikiai. Skirtumas, ar tu padarai reikiamų metų reikiamoj vietoj. Reikia, kad tiesiog vat, ateitų reikiamą minutę, reikiamą sekundę, pas tave sėkmė ir pas tave viskas sutaptų. Kartais būna. Ir kai būna, vat, tada tu spiegi iš laimės. Pagrindinis dalykas ištvermės sporto šakoj, gal kitos sporto šakos tą patį turi, tai yra paskutinė naktis. Tiesiog iš šito atsikeliu, smegenės nesilsėjo, energija išnaudota yra ir varžybose negali parodyti savo galimybių ir tiesiog nepažįsti savo kūną. Atrodo, iš vakaro viskas gerai buvo, o kitą dieną nepažįsti. Blogiausia, kas galėtų atsitikti olimpiadoje, tai manau susirgti prieš pat varžybas, atsikelti ryte ir blogai jaustis, neišeiti į startą. Kartais būna lipi į kalną ir nesinori lipti, o kitą kartą kojas tiesiog pačios bėga. Daug ką reiškia, tai ar tu priversi savo pakentėti tuo metu, kai bus sunku, kaip tu priimsi neigiamus dalykus, kai būna čia tarkim slinėjame ar betlonė lūšta lazdos, ar slidė atsisega, nu, tokie retesni dalykai, bet visko būna, kad griūni. Ir tada būna pirmia mintis, velnės, aš nieko nepadarysiu. Mūsų rinktinėje yra ir patyrusių sportininkų, ir yra labai jaunų, kurie tikrai gali užimti labai aukštas vietas. Žinoma, norim tų pergalių, žinoma, norim, kad jie laimėtų, bet lygiai taip pat palaikom bet ką, kas dirba, kas stengiasi, kas nugali save. Pagrindinis olimpinis principas yra, svarbu nenugalėti dalyvauti, bet visi pamiršta tą antrąją dalį ir nugalėti save. Tie, kurie nugali save, jie jau yra verti pagyrimo. Žinoma, olimpinės žaidynės yra tokia vieta, kur viskas gali apsiversti aukštyn kojom. Ten stiprus gali tapti silpnu, dėl neaiškių priežasčių ir silpnas gali būti stiprus. Visi mes stengiamės, bet vieta tai viena.